tikrųjų nėra čia ko daug žodžiauti. Nu, ką mes privalėjom praeiti šitą etapą, nugalėti komandą, tą ir padarėm iš tikrųjų. Tai tiek, o aišku, nu, Klaipėda yra praeitų metų čempionai. Tai kaip ir gavom gal, kaip čia sakyti, stipriausią priešininką iš tų, sakyti, nacionalinės lygos, galima sakyti. Jau, nebloga komanda, gerai žaidžia krepšinį. Gal smagus buvo tik tai toks momentas, kad mes dalinamėms kamuliu, net ir sakykim, taip su slogiu prisiminimu truputėlį tas prieš tai rungtynės, mes vis turim virš 20 asistų, tai tas smagu šiandien lygiai tas pats buvo, tai dalinamėms kamuliu, nežiūrint į varžovą, šikro patiko koncentracija, nes kažkaip tai prieš rungtynę sakiau, gal sakau, vyrai, turbūt bus taip, plius 10 pavesim, paskui atsipalaiduosit, tai bus kaip Klaipėda ir vėliau vėl reikės iš naujo jūs raginti ir rasti kažkokių tai ten vidinių jėgų ir žmonių, kurie šiandien yra maksimaliai nusteigę, bet iš tikrųjų smagu, kad pradėjom, tie mūsų, sakykim, starto penketas parodė, kad nenusiteikė čia juokauti ir iškart, kaip sako, nuo pradžios iki galo mes įrodinėjom savo pranašumą. Ken Vincas šiandien buvo rezultatyviausias. Jam Jūvus sakė, dar gali prireikti laiko atsistatyti, kaip vertinat šiandien jo pasirodė? Jo, nu, vis tiek reikia vertinti, kad ne pats stipriausias priešininkas buvo, nu, tai vat parodė truputį gal ir tų lygų skirtumų, sakykime, su visa pagarba, bet Keniui reikėjo, kaip čia tą, išmušti propkę, išmušti tą kamštį, lietuviškai sakant. Jam ir iš galvos, ir iš visur, kaip sako, kad jam reikėjo pataikyti metimus, jam reikėjo žmogui tiesiog nu, pajusti tą ritmą. Tai vat, labai smagu, kad buvo būtent dėl jo tokios rungtynės. O bendrai prasme, tai norėjosi po pralaimėtų rungtynių Prienuose, norėjosi galbūt iškart sekančio Lietuvos krepšinio lygoje varžovo, kur būtų, nes koncentracija gera buvo žaidėjų, visi tokiai susiklausę, dirbo. Kaip ir be didelių problemų. Toks, kad džiugu, kad žaidžiam prieš tokius varžovus. Aišku, didelis skirtumas, nemalonu tiek pralaimėti, bet mūsų gretos išretėjusios ir žaidžiant prieš tokį varžovą, tai galbūt kažkiek ir dėsninga. Iš tikrųjų, nesvarbu, kiek čia mūsų yra, kiek čia mūsų žaidžia, reikėtų daugiau charakterių rodyti. Iš kai kurių savo žaidėjų šito pasigėdau šiandieną. O sveikinu Uteną patekus į kitą etapą, linkiu sėkmės jiems.